Sveiki, Unboxing LT. Mažas paketėlis, bet šitą paketėlį turi visi unboxeriai. Nežinau, kaip Lietuvos unboxeriai, bet užsienio unboxeriai turi visi. Na, atidarom, žiūrim, kas čia tokio. Jūs aišku, jūs žinot, kas čia tokio, aš irgi žinau, kas čia tokio. Čia toksai gražus peiliukas turi būti oranžinis. Va, keramikinis peilis. Vaisiams iš tikrųjų pjaustyti, bet unboxeriai jį naudoja paketams atidarinėti. Na visai, bet ką, ten, oho, koks aštrus. Vau, aštrumas kaip reikalas, labai aštrus peiliukas. Aš žinokit, taip pasakysiu, aš nebandysiu, iš karto jūs kainą matot šitą peilio, matot, iš kur aš jį pirkau, aš jį iš karto įvertinsiu, na ką aš pasakysiu, kaina nedidelė buvo. Dabar galėsiu pjaustis kaip tikras unboxeris, nes iš tikrųjų aš šitą peiliuką naudosiu mašinai. Man jis labai super labai patinka, aš pas kitus unboxerius mačiau, šitą pakete šitame nieko nėra. Pas kitus unboxerius šitą peilį mačiau ir aš jau labai labai taip pat užsinorėjau. Matot šitą, va, kaip paukštukas. Visi, kurie žmonės, kaip sakoma, iš tikrųjų pamato pas kitus blogerius, kurie va tokius va unboxingus daro, tai irgi kažką nusipirka. Aš čia grinai kaip bežionė irgi nusipirkau va šitą daiktą. Aš labai jo norėjau, man keramikinis peilis man taip imponavo, taip gražiai rodavo, kaip viskas jaustama. Nu, klausykit, čia yra aštrumas, nerealus, nerealus aštrumas. Oi, pasakat, 5 žvaigždės iš 5 kainą matot, rekomenduoju. Šitą irgi nusipirkti, jūs galbūt ne unboxeriai, bet nusipirkit, nu aštrumas, nerealus peiliuko, nu pasaka, obuoliuką nusilūpti, popieriuką, kokį nors dar kažką, 5 žvaigždės iš 5 šitą prekę pirkti, rekomenduoju.